Aš esu Elvis Kripūnas, man yra 24 metai, esu baigęs Kauno kolegiją, turiu verslo vadybos bakalaurą. Savo darbo karjerą pradėjau, kai man buvo 19 metų, pradėjau pirmiausia pardavimų vadybininko pozicijoje pačioje žemiausioje. Na ir galiausiai atsidariau savo paties įmonę. Vienas iš didžiausių sunkumų, su kuriuo man teko susidurti, tai buvo finansai, kadangi aš neturėjau užtektinai pinigų, kad galėčiau studijuoti dieninėse studijose. Man teko rinktis ištestines, nenolatines studijas, kad galėčiau tuo pat metu lygiai grečiai ir dirbti. Apie jaunimo garantijų iniciatyvą man užsiminė vienas mano draugas. Jaunimo garantijų iniciatyva Lietuvoje siūlo daug programų, bet mano atveju aš pasinaudojau savarankiško užimtumo programa. Savarankiško užimtumo rėmimo programa man suteikė galimybę gauti finansinę paramą, kurios pagalba, žinoma, įsigijau įrangą reikalingą mano atveju pradėti nuo savam verslui, kad galėčiau atsidaryti skaitmeninės rinkodaros agentūrą, bei taip pat gavau konsultacijas. Tai dėka savarankiško užimtumo rėmimo programos įgijau neįkainojamą patirtį, taip pat tapau visiškai nepriklausomas nuo darbovietės, esu finansiškai nepriklausomas žmogus, galiu pilnai pat save išlaikyti. Tai mano asmeninis patarimas būtų, kad tu negali niekada pasiduoti, tu turi pats eiti ieškoti informacijos, belstis į vienas duris, belstis į antras ir galiausiai kažkurios durys tau bus atidarytos.